pasveikinti. Sulaukė Bet Safe LKL pirmenybių finalo ir turbūt vieno iš laukiamiausių, labiausiai nelauktų ir tuo pačiu laukiamiausių, labiausiai netikėtų, nenuspėtų ir tuo pačiu sunkiausiai prognozuojamų finalų per visą Lietuvos krepšinio lygos egzistavimo istoriją. Skrido kaip bendra pavardis po tiltų prieš keletą metų Evaldas Kairys gynyboje ir 6-0 Vilniaus rytas 100% metimų. Aišku, gal neturi ir tokių labai atletiškų krepšininkų, bet tikrai nepamenu alėjų po rytas. Kalaidzakis visiškai laisvas po vienio lygio varžybų, bet jis dėl KL finalą jis pateko. Aišku, jokauju, pateko ir komanda, pateko ir jis, ir pateko kol kas į labai rimtą pragarą. Tapti vienos iš šalių krepšinio čempionų. Taip, o čia Dovydas Giedraitis grįžo į aikštelę, pataiko iš trijų taškų zonos, tik du taškai. Džervis. Buvo prieš Radičevičių ir jokių variantų neturi jis. 5 sekundės dar lieka. Žinoma, visas, jeigu ne visas, tai nemaža dalis lietuviškojo krepšinio pasaulio. Šį vakar čia Avia Solutions Group arenoje, o čia buvo Džordžia Gagičiaus. Vasiliauskas nenori nei atsitverti, nei surotuoti ir tai keista, kai tos žaidėjos gauna savo šansą žaisti LKL finale. Ir 100% pasiruošę žaisti. Galbūt net ir treneris lapukauja, iki galo neatskleidžia situacijos vieną kartą rungtynės vidutiniškai, bet nemeta pernelyg dažnai. Mitkevičius iš toli. Kapitono duris. Vilnius Maldūnas padaro tai, ką vilniečiai sėkmingiau darė iki šiol. Šiose rungtynėse ir pats Maldūnas užbaigė ataką 2 taškais. Sakyčius aikštelėje, Dovydas Giedraitis išsivedęs pasivaikščioti Džervį Viljamsą. Veržės arčiau krepšio, nieko nesusikūrė Giedraitis. Nikola Radičevičius nepataiko lengvų metimų. 8 velniškai intriguoja vis. Pirmasis finalo mūšis 2022 serijoje Gytis Radzevičius. Ir Gytį prieš rytą šį sezoną renka po 15 taškų ir atlieka po 7 perdavimus. Kristupas Žemaitis pelno taškus. Buvo pirmaujančios komandos pozicijoje svečiai Giedraitis prieš Džervį Viljamsą. Susikūrė erdvės metimui ir Dovydas Giedraitis dėl to yra. Žemaitis prieš Džervis Viljamsas. Žemaičio nelengvas metimas iš 3 taškų zonos. Panevežė Lietkabelio. Mūsų, aišku, matom, kaip Butkevičius saugos iš karto susikeičia. Susikeičia, kad išvengtų. 11 baudos metimų metė Lietkabelis šiame mače. O čia Kristupas Žemaitis. Vaikia trečią kelinuką. Wow. Slidinėja tribūnas. Smitas. Iš toli. Yra. 59. Buvo plus 10 kilimuko pradžioje, pavyko Vilniečiam išlipti iki minus 4, tačiau vėl Lietkabelio pranašumas auga. Butkevičius, laisvas. Ir 3 ryto kapitono taškai vėl. Radičevičius, veržys į kairę, metimas sunkus, pražangos, tikėsiu servas. Kaip Gytis Radzevičius, dar sykį iš sekundžių. Dovydas Giedraitis, kainėjame atakos krašte, perdamas Gagičiui. Gagičius prieš kairį sudėtingas, kintai plus. Gagičiaus pabandys susikurti dvigubą pranašumą ir pirmauti jau 2-0, o tai būtų milžiniškas žingsnis link čempiono titulo. Panevėžio Lietkabelis po to pirmojo varžovų smūgio ir vėl nepalūžta, vėl demonstruoja charakterį, vėl žaidžia kaip komanda ir vėl pateikia netikėtumą.